Sveiki, Alytus Plus studijoje laida Pulsas ir tema aktuali kiekvienam alytiškiui. Alytaus miesto savivaldybės tarybos nariai jau pradėjo svarstyti 2023 biudžetą. Karas, infliacija, kainų augimas, kaipgi mes gyvensime 2023-aisiais, ar teks mums veržtis diržus, apie visą tai mums papasakos Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktorė Onutė Balevičiūtė. Labą dieną. Labą dieną. Gerbiama direktorė, galbūt pirmiausiai tai pradėkime pokalbį nuo to, kaip atrodome mes metų pabaigoje, nes per paskutinį tarybos posėdėje, kaip reikiant opozicija kūrė pirtį, valdančiai ir nesutiko perskirstyti biudžeto, mes kalbame apie 500 000 eurų, kas dabar bus, tai šiek tiek apie metų pabaigą. Tai dar laukia mūsų vienas savivaldybės tarybos posėdis, kuris vyks 22 dieną. Ir dar pirmadienį, antradienį dirbo savivaldybės tarybos komitetai ir būtent ties tuo klausimu daugiausia irgi papildomai ėjo tiesiog kaip protokoliniais svarstymais ėjo į komitetus ARACO atliekų tvarkymo įmonės direktorius su platesniais paaiškinimais, nes didžiuma to 500 000, ką jūs ir minėjote, tai yra tiesiog susidariusi skola atliekų tvarkymo įmoniai už suteiktas paslaugas, tai yra neužtenka tos rinkliavos, kuri pagal nustatytus tarifus, kurią gauname iš gyventojų ir reikia tiesiog papildomai sumokėti už tuos darbus, kuriuos atlieka atliekų tvarkymo įmonė. Bet kai kurie politikai tarybos posėdėje sakė, kad mes jau sutaupėme, mes nepriėmėme klausimo dėl to 500 000 ir mes jau sutaupėme. Tai iš tiesų kaip yra? Ar sutaupėme, ar vis tiek reiks atsiskaityti? Tai jeigu mes iš kažko pasiskolinam arba mums kažkas kažką padaro, suremontuoja ar panašiai, tai mes tikrai nesakom, jeigu ir neatsiskaitom už tą paslaugą, tai nesakom, kad ir netiduodam, tai mes nesakom, kad sutaupėm, bet tai skola ta ir lieka. Ir net savivaldybių, valstybės ir savivaldybių biudžetų rodiklių įstatymė yra pasakyta, kad kitų metų biudžeto pinigai pirmiausia turi būti nukreipiami kreditoriniams įsiskolinimams. Ir būtent toks įsiskolinimas ir būtų šita neatiduota skola atliekų tvarkymo įmoniai. Tai mes tą turim padaryti ir tai nėra jokio sutaupimo, tai būtų tik mūsų skola. Tai kaip mes metų pabaigoje atrodom? Ar visi darbo užmokestį gaus, sakykime, kurie yra pavaldus? Tai, šių metų biudžetas renkamas pakankamai gerai ir yra tam tikras nedidelis pliusas nuo taip kaip suplanuota ir visi gaus atlyginimus, tiek biudžetinės įstaigos, tiek bus atsiskaitoma už visus padarytus darbus, už visas pateiktas sąskaitos bus apmokėtos taip, kaip jos pateikiamos laiku ir peržiūrimos. Tai jokių trukdžių nebus ir šitų metų biudžetas pakankamai sėkmingas. Taip, ir kalbėkime tuomet apie kitų metų biudžetą. Koks jis prognozuojamas? O su kitų metų biudžetu yra tiesiog, jau yra sudėtingiau. Planuojama 92 milijonai ir tų 92 milijonų nepakanka išskirstyti visoms programoms. Mes dirbame pagal 3 programas. Tai nepakanka tiems visiems poreikiams, kurių reikėtų. Tai kitais metais pakol kas planuojame, kad suplanuota darbo užmokesčiai komunalinėms ir priežiūros, visą miesto priežiūrai 10 mėnesių. Labai didelis, toks klaustukas, mums klaustukas, skola, kuri yra labai sena skola, kurią šiemet Finansų ministerija suplanavusi, kad mes turime atiduoti, tai virš 3 milijonų buvusi Snoro pinigai dingę Snoro banke, tada, kai įvyko Snoro banko griūtis. Tai tą skolą mes jau turim suplanuoti ir projekte taip ir yra įrašyta, kad mes ją turime grąžinti iki kitų metų gruodžio 31.
Tai nebent įvyktų kažkokie tokie dideli, dar kartą didelės dėrybos su finansų ministerija arba atrastų finansų ministerija kažkokias tai galimybės mums tą skolą ar atidėti, ar kažkaip tai ją nurašyti, nes jau jai daugiau negu 10 metų ir iki šiol vis buvo atidėliojama, dabar finansų ministerija irgi sugriežtinusi visus savo finansinę drausmę ir taip toliau, tą skolą mano, kad mums reikia grąžinti 23. Tai čia yra didžiausias iššūkis. Didelis iššūkis, taip. Na ir procentinė galbūt išraiška, kaip atrodys tas savivaldybės vadinamasis pinigų toks kaip pyragas, jį liaudiškai tariant pavadinkime, kam daugiausiai teks skirti lėšų? Tai iš tikrųjų labai daug lėšų tenka skirti vadinamąjai pilietinio ugdymo programai, tai yra švietimas, kultūra ir taip toliau, tai čia beveik pusė biudžeto ir jau kitom programom 2 lieka beveik tolygiai po pusę. Tai yra didelis iššūkis, nes turime dar ir tokių valstybės deleguotų funkcijų kaip įtraukusis ugdymas, kur iki šiol dar pilnai nepadengiama iš valstybės ir savivaldybė turi prisidėti ir prisidėdama turi suplanuoti tuos papildomus pinigus. Įtraukiojo ugdymo programa valstybėje turi startuoti pilnai 24 metais, tai yra labai geras įtraukimas visų neįgaliųjų moksleivių ir nukreipimas jų pagal tai, kur nori tėveliai. Tai reiškia, kad ne tik mokymosi programos, bet ir aplinka turi būti pritaikyta ir jeigu aplinka nepritaikyta, turi tokie moksleiviai turėti padėjėjus pamokose, ne tik dėl to, kad netrukdytų, bet kad judėti galėtų ir taip toliau, taip toliau. Tai tas irgi papildomai daug kainuoja ir tiesiog politikai turi apsispręsti ir sužiūrėti, kad tas biudžetas būtų subalansuotas. O mes dabar pateikę tokį. Tai vat tikimės pokyčių dar ir metų eigoje, bet startą turime priimti tokį, kad jis irgi būtų pakankamai subalansuotas. Metai laukia, kaip suprantu, įtempti ir sunkus pagal ir visą pasaulio situaciją. Tai kažkokių ten, sakykime, mokyklų didelių renovacijų arba kaip kažkada svajojome netgi ten kažką nugriauti ir pastatyti naujo, tai tikėtina tokių svajonių nelabai. Tai tos svajonės gali būti ir jos iš dalies bus per ES finansuojamas programas ir projektus. Tai turim gana didelę regioninės plėtros programą regiono mastu. Tai per šitą programą dalis darželių mokyklų bus atnaujinta. Tam jau netgi kai kurie projektų, kai kurie paskelbti konkursai. Dėl kitų ruošiamės. Kai kurios įstaigos žada bendradarbiauti su Lenkijos per Lenkijos Lietuvos programą. Tai tiesiog savivaldybė turės kažkiek tai prisidėti. Bet jeigu norės ženkliau, tarkim, įgyvendinti kažkokius kitus projektus, jau tada turėsime spręsti dėl skolinimosi, kuris irgi nėra pigus. Taip. Ir iš praktikos žinau, kad jeigu, sakykime, kalbinčiau gatvėje žmonės ir klausčiau, ko jūs labiausiai laukiate ir taip toliau, tai žinokit, kokie 80% kalbėtų apie kelius. Atrodo, kad Alytuje ir asfaltuota danga ir panašiai, tačiau tai duobelė, tai kažkur tai žvyrkelių dar taip pat yra labai daug. Kokia situacija su keliais, kokie planai? Tai nemažai numatyta projektavimui visų mūsų ten žvyruotų gatvių ir planuojam pabaigti Santaikos gatvę, eis dar nauji etapai, tada dar planuojame Sudvajų gatvės žiedą, bet čia irgi kelių direkcijos lėšos ir mūsų atitinkama dalis ir jeigu norėtumėm kažką tai daugiau, tai vat, kaip sakiau, reikėtų skolintis. Dėl dar, kaip jūs minėjote, jei paklaustumėm žmonių, tai jie dar irgi labai nori
aikštelių statytis prie namų, tai čia jau yra atskira tvarka, jeigu žmonės prisideda savo dalį pagal numatytą tvarką, tai tada irgi savivaldybė suplanuoja kažkiek tai pridėti. Tai pernai šių metų biudžete mes netgi birželio mėnesį tikslinom, nes poreikis buvo didesnis ir tada į tą priemonę įdėjome daugiau pinigų. Tai savivaldybės tarybos nariai būtent taip apsisprendė, kad tikrai reikia tokį poreikį tenkinti ir žmonės tas aikšteles statėsi. Tai dabar irgi tas poreikis yra surašyta eilė ir turėsime apsispręsti, kiek reikia savivaldybės dalies prisidėti. Na, o kaip žinote, yra padaryta žvyruotų gatvių studija, tai tos gatvės ir projektuojamos, ir statomos, atliekami kapitaliniai jų remontai ir jos asfaltuojamos pagal tą nustatytą eilę. Tai pirmoji ten dabar Alovės gatvė, toliau eina Zaidų, Tiesos, Medžiotojų, tai vat tose gatvėse jau kai kuriuose yra įvykę viešieji pirkimai, nustatyti rangovai ir tie darbai prasidės, kai tik leis sezono sąlygos. Taip, ir administracijos direktorė, tikiu, kad biudžetą patvirtinti nebus lengva, nes nepaslaptis, savivaldos rinkimai ne už kalnų, kiekviena frakcija, kiekviena politinė jėga, norės į tą biudžetą kažkaip tai įpiešti, daryti įtaką, kad kažkokie jų rinkiminiai pažadai būtų įgyvendinti ir panašiai. Ar jau sulaukėte iš frakcijų pasiūlymų ir kokia situacija, kaip tas bendravimas su politikais, ar daug įtampos? Tai matote, tos įtampos gal tiesiog dar jos bus, aš taip suprantu, bet administracija labai laukiam tų pasiūlymų ir kiekvienas geras darbas, geras siūlymas, nesvarbu iš kokios frakcijos, yra labai svarbus ir jeigu jis tikrai reikalingas alytiškiams ir dėl alytiškių gerovės, tai visai nesvarbu, kuri frakcija ir atskiras tarybos narys pasiūlo, ar netgi gyventojai gali siūlyti, kad tai atitiktų daugumos gyventojų interesus, tai visi tie darbai tikrai yra labai laukiami ir tie siūlymai labai laukiami ir tada jau tuos siūlymus teiksime savivaldybės tarybai, kad dauguma juos patvirtintų. Tai dar yra tik tai biudžeto svarstymo pradžia, nes, kaip jūs ir minėjote, pirmiausia iššūkis sutikslinti šitą besibaigiančių metų biudžetą ir tada jau startuoti su nauju. Tai tiesiog... Planuojate sausio pabaigoje patvirtinti? Planuojame patvirtinti sausio 22 dieną, jeigu viskas pavyks, nes jau svarstymai prasidėjo ir ateinantį pirmadienį, antradienį jau irgi bus svarstomas naujasis biudžetas, eis atskiri programų kuratoriai, programų asignavimų valdytojai, eis tiesiog dirbti su komiteto nariais, komitetų nariais, atskiri specialistai, kad atsakytų į kiekvieną ten iškeltą klausimą arba pasirengtų jam. Taip, jūs užsiminėte apie valstybės deleguotas funkcijas tam tikras dėl mokytojų padėjėjų. Dabar girdime, kad ir biudžetinėse įstaigose netgi nerekomenduojama, bet įpareigojama įrengti vaikų žaidimų kambarius ir taip toliau. Kaip tvarkysitės su šiais iššūkiais, nes, sakykime, savivaldybėje, kai tiek darbuotojų jau tektų įrengti žaidimų kambarį, tai irgi kainuotų? Tai tokį įstatymo tokią nuostatą tikrai mes žinom ir jai rengiamės, nes jau kaip tik gavome paklausimą iš darbo inspekcijos, ar tokie kambariai yra, tai tiesiog pritaikome esamą vieną iš mažųjų pasitarimų salyčių, kad ten galėtų, nes tas ir įstatymas, ir jį aiškinantis ministro įsakymas skamba, kad tai valandinės priežiūros kambarys vaikams. Tai iš dalies jį pritaikysim, kad jame galėtų dirbti ir tėveliai, ir kažkiek tai pažaisti vaikai, jeigu, tarkim, valandai kitai tėvelis ar mama negali vaikų kažkur kitur palikti, nors tikrai mes turim ir darželių, ir mokyklų, ir pailgintos dienos grupių, ir būrelių, bet vis tiek susidaro labai įvairių sąlygų. Tai
kad galėtų šalia dirbti ir tėtis arba mama ir ten ramiai žaisti vaikas. Tai pritaikėm vieną iš mažųjų salyčių. Mūsų savivaldybės administracijos vienas iš architektūros specialistų parengė tos salytės dizainą ir tiesiog iš turimų priemonių pritaikom tai, ką turime, tai taip, kad brangiai nekainavo, kur kas brangiau kainuoja tai, ką aš jums minėjau, valstybės deleguotos funkcijos, kai jau funkcija yra nuleidžiama, kaip sakoma, vykdyti, o dar ne visi pinigai skiriami arba neskiriami. Tai tada susiduriam su didesniem problemom, kurias reikia finansuoti. Tai taip yra su integraliaja priežiūra, kai dar turėsim irgi tik tai pilotinį projektą dėl pavėžėjimų neįgalių žmonių ir mes jau turim tą dabar daryti ir aišku darome, bet kada slaugytojai važiuoja su socialiniais darbuotojais, tai tas projektas irgi tik startuos kažkur arba metų viduryje, tai irgi tokie iššūkiai, kuriuos turim spręsti dabar. Ir tai mums kainuoja iš biudžeto tos paslaugos, jos tikrai labai reikalingos žmonėms. Taip, ir dar toks klausimas. Ir gyventojų alytiškių gerovė dažnai priklauso nuo savivaldybės administracijos darbuotojų. Kaip jie paaiškina, ar laiku paaiškina, atrašo raštą, per kiek laiko, kartais netgi kaip atsiliepia į skambutį. Tie dalykai tikrai svarbus. Jūs kaip administracijos direktorė į šias pareigas atėjote tikrai nelengvu laiku ir jums teko daug iššūkių. Kaip pati galvojat, kaip sekasi administracijai, ta pati ir atmosfera, nes motyvuotas darbuotojas, tai neįkainojamas darbuotojas. Kaip jūs vertinat? Tai aš darbuotojus vertinu tikrai labai gerai, dirba kvalifikuoti, atsakingi ir darbštų žmonės, nes tenka padirbėti ir po darbo valandų, ir kai susidūrėme ir su pandemija, ir su dabar karu Ukrainoje, tai tų darbų atsiranda labai daug papildomų ir tiesiog jeigu žmogus žiūrėtų atsainiai ir tik tai, kas surašyta jo pareigybės lape, tai tikrai negalėtumėm nieko padaryti. O buvo padaryta labai daug ir ta pati pandemija suvaldyta ir tai ne vieno žmogaus darbas. Dirbo tikrai labai daug, negailėdami savo jėgų, negailėdami savo darbo laiko ir tuo pačiu reikėdavo padaryti tuos visus einamuosius darbus, kurie, kaip jūs sakėte, nelaukia ir reikia atsakyti ir per nustatytą laiką ir mandagiai ir taip toliau. Tai labai reti atvejai, kad turėtumėm kažkokių skundų, nusiskundimų, kad tai kažkaip tai negrabiai, neteisingai padaryta. Tai aš tikrai labai džiaugiuosi tą komandą profesionalią. Jinai žinoma iš dalies ir keičiasi, žmonės ieško kur geriau, išeina ir į privatų verslą ir taip toliau. Tai dėl to gaila, bet toks gyvenimas. Taip, ir kadangi mes kalbamės prieš šventinių laikotarpių, tai tiesiog ką galėtumėt pasakyti tai komandai, su kuria dirbate ir be abejo Alytaus miesto gyventojams? Tai tikrai palinkėčiau visų pirma, tokioj situacijoje visiems kuo stipriausios sveikatos, palinkėčiau artimųjų palaikymo, darnos, kolektyvės susitelkimo, ypač artėjančiais tais metais, metų pradžioje. Mūsų laukia tikrai labai atsakingi darbai ir įstatymo pokytis didelis savivaldoje. Tai linkiu visiems darnaus susiklausimo, darnaus darbo, stiprios sveikatos, taip pat ir alytiškiams. Būti tikrais Alytaus patriotais, mylėti savo miestą, nevengti pasakyti tų blogybių pasitaikančių, mes į jas tikrai reaguojame. Tai linkiu visiems kuo geriausios sėkmės ateinančiais ir šitais 22-aisiais sėkmingai juos užbaigti. Kągi, ačiū gerbiama direktorė, kad atvykote į mūsų studiją. O mes temą apie biudžetą be abejo dar tęsime, o šį kartą ačiū žiūrėjusiems ir sudie. Sudie.